Gaminame rytietišką kopūstų ir krevečių sriubą. Grybus užpilkite vandeniu ir mirkykite apie 1 valandą. Krevetes išlukštenkite, bet neišmeskite krevečių lukštų. Orkaitę įkaitinkite iki 220 laipsnių ir sudėkite krevečių lukštus skrusti. Skrudinkite, kol paraudos. Morkas, salierus, svogūnus, česnakus nulupkite. Visas šias daržoves supjaustykite stambokais gabalais ir gerai apskrudinkite puodę su aliejumi. Kai apskrus, į daržoves supilkite pomidorų pastą, sojų padažą, aitriųjų paprikų pastą, sudėkite geltonas ir žaliasis citrinas, petražoles, suberkite cukrų ir nuolat maišydami apkepkite. Tada į puodą dėkite apskrudintus krevečių lukštus, išmaišykite ir viską užpilkite vištienos arba žuvies sultiniu, kad gerai apsemtų visus tirščius. Virkite apie 20 minučių, kol nugaruos apie 10% skysčio. Nukoškite ir skystį vėl užvirkite. Išmirkytus grybus gerai nuspauskite ir supjaustykite griežinėliais. Kopūstus supjaustykite šiaudeliais. Grybus ir kopūstus sudėkite į sriubą ir virkite apie 10-15 minučių. Sriubą patiekite su luptomis krevetėmis ir smulkintais svogūnų laiškais. Skanaus.